Tai baro kamera tai yra gydimas deguonimi padidintų jos lėgių. Tai mes kvepuojam orą, kuriame yra deguonis apie 20%, baro kamerai koncentruojam deguonį iki 98% ir jį dar suslėgiam. Tai jeigu mes esam vienoje atmosferoje, tai paslėgiam iki 2 atmosferų, priklausomai vėlgi nuo problematikos ir nuo norimo rezultato. Baro kamerose gydam įvairaus profilio pacientus, tai vien būtų didžioji dalis pacientų, tai yra po klausos sutrikimų, tai yra neurosensorinis prikurtimas, klausos nervo pažeidimas. Taip pat gydom pacientus po įvairių apsinuodijimų, tai cheminė medžiagam apsinuodijimų arba smalkėmis apsinuodijusių žmonės, taip pat po įvairių abdominalinės chirurgijos operacijų, taip pat po pacientus po radiacinių pažeidimų. Tai gali būti tiek pacientai po onkologinių ligų, kuriems taikyta radioterapija ir tuomet turime, pavyzdžiui, šlapimo pūslės radiacinį pažeidimą arba įvairių ginekologinių ligų po radiacinius pažeidimus. Taip pat pacientai po traumų ir pažeidimų, nes vėlgi deguonės terapija skatina gyjimą, aktyvina gyjimo procesus, mažina uždegimą, mažina tinimą.